Jaučiuosi nuostabiai, nes renginys yra išskirtinis. Vis dėlto aš nesu žmogus, kuris turi laiko išeiti į renginius. Ir aš džiaugiuosi, kad Sidabrinės gervės yra ta proga, kad nu, būtų negražu neišeiti. Ir iš tikrųjų šalia manęs yra draugė iš Los Andželo ir tiek jai, tiek man yra tekę eiti Oskarų raudonoje kilimu. Ir aš sakau, jaudinaisi taip pat, jinai sako, jaudinuosi dabar labiau. Ir aš tikrai pagalvojau, kad gal vis dėl to čia jaudulys yra kitoks negu Los Andželė, nes čia yra tavo kino dievai ir čia yra tie žmonės, prieš kuriuos tu turi nulenkti galvą. Tai ypatingas vakaras iš tikrųjų. Gal turite savo favoritą, kaip palaikote? Aš iš tikrųjų dar šiandien ryte socialiniam tinkle sulaukiau prašymų palaikyti keletą favoritų, nes na, taip jau yra, kad nemažai žmonių iš kino ekrano yra mano draugai, tai aš garsiai jų gal neįvardinsiu, nes tada galbūt kažkas neišgirs savo pavardės ir tada, žinot, kitą rytą sakys, kaip tu galėjai. Tai šiandien aš esu lojalus Lietuvos kinui ir aš esu už visus. O kaip manote, kuo reikia sėkmingam? Aš manau, kad lietuviškas kinas pastaruosius kokius 5 metus, jis yra sėkmingas. Jis eina į sėkmingai tarptautinę rinką, pažiūrėkit, kad ir artimo užsienio didelėse juostose lietuvių aktorės pirmaplaniuose vaidmenyse. Tai yra didelis pasiekimas. Ne tik rusų, anglų kalba ir mūsų vardas kino pasaulyje skamba vis garsiau ir man teko Kanuose lankytis ir pasakius, kad na, mes irgi turim kiną, ne tik krepšinį, ar ne? Tai dabar niekas to nebesistebi. Tai aš manau, kad jeigu tik tais finansinis laikotarpis šiek tiek pasikeis, jeigu vis dėl to mūsų valdžia labiau atkreips dėmesį į kiną kaip po investiciją, kaip į žmonių kultūros puoselėjimą, turtinimą, tai iš tikrųjų kinas dar po 5 metų mes galėsim sakyti, kad taip mes esam tokie pat kaip Skandinavai arba taip mes esam Europos kino kūrėjai. Ir tose pačiuose Kanuose, vėliau ir Holivude, jeigu mes to siekiam, tikrai nebus gėda pasakyti, kad mes esam lietuvaičiai kino kūrėjai.